Armalytė, Delfi sveikatos naujienų redaktorė ir šį žvarbų ketvirtadienio rytą, jau popietę, stoviu katedros aikštėje, kur aplink mane yra kone tūkstantis žmonių, tai yra tiek medikų, tiek jaunųjų medikų, tiek vyresniųjų, tiek jos palaikančiųjų. Ir jie čia šiandien susirinko išsakyti savo nuomonę ir savo nepasitenkinimą dabartinę situaciją. Kalbama tiek apie prastus ir tikrai neorius atlyginimus, tiek apie sveikatos sistemos ydas. Ir apie jas konkrečiau pakalbėsime su Urte Builyte, kuri yra... Sveiki. Labai diena. Kuri yra ir medikė rezidentė, ir medikų sąjūdžio atstovė tarybos narė. Ir viena iš organizatorių šio mitingo. Ar tokio pasisekimo tikėjotės tiek žmonių ir na, koks yra iš jūs tikslas? Iš tiesų tokio pasisekimo nesitikėjo, bet vadinasi tos idėjos, tos mintis, kurias mes skleidžiame, tie mūsų tikslai, jie nėra svetimi ir yra aktualūs iš tiesų visiems. Tai ko mes siekiam, tai tie tokie sunkiai apčiuopiami, bet labai svarbus tikslai, tai yra tiesiog vienyti bendruomenę, tiek medikų bendruomenę, tiek visų žmonių, kurie atsakingi už Lietuvos šviesią ateitį, mokytojus, dėstytojus, mokslininkus. Tie konkretesni tikslai, kadangi nu, visgi šis renginiukas, šitas susibūrimas kilo iš gydytojų rezidentų, tai mūsų tikslai yra susijęs su sveikatos apsaugos sistemos reforma. Dažnai tas eskaluojamas klausimas dėl atlyginimų yra visiškai antrame plane. Ir tie gydytojai rezidentai, tiek specialistai, tiek slaugytojai, tiek visi būtent sveikatos sistemos dalyviai nori, kad šita sistema būtų tvari ir jinai turėtų perspektyvą. Tam reikalinga atlikti iš esmės tokius giluminius, rimtus sprendimus, surasti politinės valios ir pagaliau juos imtis. Tai pirmiausia, sveikatos apsauga turi tapti investiciniu sektoriumi, nes neinvestuodami į žmonių sveikatą mes niekada netapsime visą vertę vakarų Europos šalimi. Antras punktas tai yra iš tiesų optimizuoti ir kiek įmanoma daugiau vadovautis gerosios vadybos principuose, būtent organizuojant visą sveikatos apsaugos sistemos darbą. Toliau šioje sistemoje dirbantys žmonės turi jaustis saugus ir jaustis gerbiami. Tai liečia ir atlyginimus, ir darbo krūvius. Ir paskutinis punktas, į kurį sueina visi kiti, tai yra būtent šitas mūsų sveikatos sistema turi būti orientuota į pacientą. Visi tie pokyčiai, tas papildomas investavimas, darbo reorganizavimas ir pačių sistemoje dirbančių žmonių motivavimas, jų saugojimas, viskas susiveda į tai, kad pacientas gauna savo laikes, kokybiškas na, ir paslaugas tokių, kokių jūs tikisi, tokias už kokias jis moka mokesčius. Šis mitingas vadinasi paskutinių medikų žygis iki oro uosto ir na, jeigu tai išsipildytų ir šitas tūkstantis žmonių iš tikrųjų pajudėtų iki oro uosto ir kitas šalis, kur sąlygos tiek darbo yra geresnės, labiau apmokamos, Lietuvai būtų tikrai riesta. Kiek kalbinau medikus čia aplink, nuotaikos yra ir pozityvios su viltimi ateičiai ir iš tikrųjų negatyvios, nes pasakojo ypač jaunieji studentai apie tai, kad jų kone pusė kurso mokosi, pavyzdžiui, vokiečių, skandinavų kalbų. Ar ta emigracija yra na, dabar tik toks grasinimas, kad kai bus blogai, jeigu niekas nesikeis, ar tai jau yra reali grėsmė Lietuvai dabar? Mes visiškai nenorime niekam grasinti, bet aš manau, tiesiog mes stengiamės padėti, tiesiog norime atverti akis, kokia yra situacija, kokia ta situacija, kad niekas vis dėl šių dalykų nėra dar. Daugelį metų kalbama, kad na, emigracija yra blogai, jinai didėja ir taip toliau panašiai, bet jokių efektyvių veiksmų tam stabdyti nesimta. Nėra iškristalizuotos problemos, esminės problemos, dėl ko žmonės išvažiuoja. Dėl to mes norime atkreipti dėmesį, kad būtent tas, vat, na, tie žmonės, kurie statys Lietuvos ateitį, jie išvažiuoja. Ir mes jų nesulaikom. Tai va šiandien irgi jau su kolegom lipom į tą lėktuvą ir va taip išeidami kalbėjimas, na, kokia ta savijauta. Nu, jinai yra bloga. Tu iš esmės tu taip nervingai juokiesi, tu kažkokius lėkštus su juokelius mėtai, bet tu supranti, kad na, tai yra tas dalykas, kurio žmonės nemato, kurio nejaučia tie, kurie nesusitaria kasdien su tokia sistema. Tai būtent tie pacientai, kurie eina vienokiom sąlygom, o žmonės, kurie priima sprendimus, jie turi kažkokias kitokias sąlygas. Todėl jų akis niekada tikriausiai nesivers, kol jie to nepatirs iš savo kailių. Paskutinis klausimas, pokyčiai truputį prasidėjo. Yra labiau kalbama apie medikus, apie jaunosius medikus ir keičiamas sąlygas. Ar tai teikia jums pačiai vilčių? Taip, žinoma, tas, kad mes pradėjome kalbėti tais pačiais žodžiais, tom pačiom sąvokom, tai jau yra labai didelis postumis ir tai, kad organizuojami susitikimai, jau kviečiant iš tiesų visas pusės, nors susitikti su tam tikrais paraginimais. Tai yra labai gerai, bet aš tikiuosi, kad šitie pašnekėjimai, šitos geros intencijos, jos nepranyks kažkur kasdienybėje, vėl netaps antraplaniu dalyku, nes visgi sveikatos sistemos reforma, jaunieji gydytojai, slaugytojas, gydytojai specialistai, mes turime būti pirmame plane ir sveikatos apsaugos sistema, jos reforma turi būti pirmame plane, o ne kažkuriam trečiam ar ketvirtame. Labai ačiū.
vasariškas funkcijas. Dabar keliausime pakalbėti su medikais ir žiūrėti konkrečių istorijų. Ir turime vieną pašnekovę, kuri jau laukia mūsų sužvarbus. Laura, labas. Sveiki. Ar gali papasakot, kai yra tavo situacija, nes tu esi įdomus atvejis būtent šio mitingo pavadinimo prasme, kad emigracija tau yra jau artimesnė sąvoka negu kitiems. Ar gali papasakoti savo situaciją? Tikrai taip, esu dabar jau praktiškai viena koja emigrantė. Iš tiesų simboliška, bet vakar nusipirkau kaip tik bilietą ir skrendu sekančią savaitę į darbo pokalbį į Austriją. Ir šis sprendimas buvo priimtas prieš, sakyčiau, daugiau negu metus jau šeštam kurse. Buvo tokios nuotaikos ir galiu pasakyti, kad praktiškai visų yra tokios nuotaikos, esam paskutiniuose kursuose, kad tai arba reikia išeiti iš apskritai medicinos, arba reikia emigruoti. Sakai, paskutinių kursų metais tos nuotaikos prasidėjo, kaip buvo, kai įstojai? Ar nebuvai viltingesnė, ar tikėjaisi realiai pakeisti Lietuvos sveikatos sistemą ir gydyti Lietuvos žmonės? Tai taip, aš tai labai maksimalistė iš tiesų buvau ir labai aktyvi maksimalistė. Ir tai natūraliai kiekvienas, kuris stoja į mediciną, tikisi, kad ta situacija, ji bus kitokia. Ir atrodo, 6 metai yra labai daug ir tai gali vykti labai daug dalykų ir kad ta situacija pagerės. Bet deja, mano nuomonė, ji ne tik, kad nepagerėjo, bet galbūt netgi šiek tiek regresavo. Ir studijos labai nuvylė iš tiesų. Ir mokėsi? Aš mokiausi Vilniaus universitete. Ir manau, kad jei būtų apklausimi, tarkim, studentai apie jų psichologinę būseną ar kaip jie jaučiasi, tai nuo pirmojo kurso iki paskutinio labai gražiai matosi, kaip jie nusivilia vis labiau ir labiau. Ir kaip jie vis mažiau ir mažiau vilčių turi kažką pakeisti ir apskritai... Apskritai nebemato prasmės, kodėl čia reikėtų likti. Už 6 metų, jeigu būtum likusi čia Lietuvoje, tęsusi rezidentūros studijas, kas tavęs lauktų? Apie kokias mes darbo sąlygas kalbame, atlyginimus? Taip, tai iš tiesų darbas sunkus, atsakingas, labai didelis stresas. Darbo krūvis didelis, naktiniai budėjimai, atlyginimas itin mažas. Kiek tai yra? Apie kokias mes pinigus kalbame? Taip, tai jei rezidentas įstoja į nemokamą vietą, tai jis gauna atlyginimą ir stipendiją. Tai iš viso, aš dabar negaliu tiksliai pasakyti skaičių, bet tai yra apie 700 eurų. Jei rezidentas įstoja į mokamą vietą, tai jis ne tik, kad per metus pat susimoka už tai, kad jisai dirba toje ligonėje už savo darbą, ir jis tuomet gauna tik minimalų atlyginimą, po naujų metų, kiek girdėjau, tai jau bus sieks 400 eurų. Bet tai, kiek jisai susimoka, jis padalinus kiekvieną mėnesį, gaunasi, kad jis iš tiesų į minusą eina ir dirba dar ligoninėje ir dar pats susimoka. Minėjai apie darbo pokalbį užsienyje, kurį vyksi, ką ten tau siūlo, ką tau užsienis gali duoti, ko negali Lietuva? Iš tiesų tai susideda ne tik iš atlyginimo. Dabar dauguma kalba apie tai, kad atlyginimo skirtumas yra milžiniškas ir jis iš tiesų toks yra. Tarkim, Austrijoje tokį kaip aš pradedančiai gydytojai prasideda atlyginimas apie 3000 eurų ir jisai tik tai kyla kiekvienais metais, bet tai yra ir visai kitos darbo sąlygos. Mes kalbam apie tai, kad tu turi ir galimybę pulsėti orėje. Aš esu mačius, kaip Santariškėse rezidentai nešasi miegmaišius ir miega ant sofkutės naktį. Austrijoje tu turi savo kambarį poliso, tavo darbo valandas yra griežtai reglamentuotas, tu viršvalandžių negali dirbti, tau net neleidžiama dirbti viršvalandžių. Ir tu gauni visas darbo priemonės, kokiu tau reikia. Aš kalbu elementariausiai apie aprangą, ko Lietuvoje, aš net nežinau, ar yra bent viena ligoninė, kuris suteikia aprangą, arba bent jau ją išskalbė už savo lėšas, nes dabar medikai turi nešti savo kalatus namo ir skalbti su savo bendrais rūbais. Tai Austrijoje tokie dalykai yra tiesiog nesuprantami, žmonės to nesupranta, kaip taip įmanoma. Laura, ką reikės daryti mums likusiems, jeigu iš tikrųjų tiek medikų, kiek čia susirinko 1000, na ir jo apsubalaikančių, išvyks, kas gydys mus, jeigu tie jaunieji protai, na iš tikrųjų protingiausi vaikai pasirinkę medicinos studijas, nuspręs palikti Lietuvą, ką daryti pacientam? Iš tiesų, tai man labai labai gaila dėl tokios situacijos, bet tas sprendimas, aš ir visiems savo draugams sakau ir tėvams, kad tai yra irgi protesto forma. Protesto forma ir aš protestuoju taip, kad aš išvažiuoju. Galbūt ateityje aš grįšiu, bet dirbti rezidentūroje čia aš tikrai nenoriu. Tai tiesiog yra 5-6 metai darbo nežmoniškomis sąlygomis su praktiškai jokia galimybė, kad tavo darbo užmokestis didės. Kai tu esi tame amžiuje, kada tau labiausiai reikia pinigų, kai tu kuri šeimą, nori įsigyti būstą, galų gale normaliai nori gyventi. Labai tau ačiū, Laura. Gerą skrydžio. Ačiū jums.
Ir mes turime dar vieną pašnekovę, kuri atskleis mums dar vieną aspektą. Taigi čia yra Dominika. Ir kai kalbam apie medikus ir apie medikų atlyginimus, yra išskiriama viena medikų sritis, tai yra rūšis, kurie gauna dvigubą atlyginimą, tai yra stipendiją ir savo rezidento atlyginimą. Ir kai išeina, pavyzdžiui, kaip tu į motinystės atostogas, tai labai pasijunta, nes pinigų dar labiau sumažėja. Ar gali papasakoti apie savo situaciją, ką tu mokėsi ir na, kokia dabar tavo finansinė padėtis? Na, aš esu vaikų ligų ir naujagimių rezidentė. Tai mokiausi vienus metus, buvau jaunesnioji rezidentė ir gavau vaikų tipo metų. Tai šiam atostogu ir stipendiją, aišku, nusiemė ir, kaip sakant, pusę atlyginimo nukrito. Tai tiek ir sumažėjau. Mano to, kas dabar tavo yra socialinės garantijos, kiek tu gauni? Aš gaunu už pirmą darbą 300 tūkstančių, kiek ir gaudavom atlyginimo. Aišku, aš dirbau per du darbus. Tas man padėjo, kad dar dasidėjo porą šimtų eurų į tą mano motinystės išmoką. Tai va, tai tos apie 500 gaunu iš viso savo atidirbtus pusantrų metų per du darbus. Dirbant su vaikučiais ir naujagimis. Kokios yra tavo nuotaikos ir kokias matai savo kolegų, bendražygių nuotaikas ir čia susirinkusiųjų? Ar yra vilties, kad situacija keisis? Turbūt yra, jeigu susirenka žmonės. Aišku, visada galima išvykti į užsienį. Daug kas apie tai kalba, kad pabaigus rezidentūrą, jeigu čia nesusiras darbo, tinkamo atlyginimo, gerų sąlygų, vyksti užsienį. Ar pati kada nors galvoji apie emigraciją? Žinom. Ir kurios šalys tave domintų? Kur yra medikui na, tie rojaus kampeliai? Skandinavija šiuo metu. Aišku, norėtų sulikti Lietuvoj. Man Lietuvoj patinka, čia mano šeima, draugai. Ir atlyginimai ten, ar ten tai yra pagrindinė priežastis, galinti tenai suvilioti, ar darbo sąlygos ten yra daug geresnės negu Lietuvoje? Ką tau teko girdėti? Dėl darbo sąlygų, aišku, ten daug geresnės. Ir vien tas, kad tu dirbi vieną darbą, ne per kelis, ne atžalai ir vyrui. Nu, kol kas aš esu motinystės atostogose, tai visas laikas yra atžalai, bet jam visoje metukai. Tai tuo grįšiu darbą ir ką, tėtis sėdės naktim su vaiku. Vaikas, aišku, mamos nori dar, mažiukas, metai tik tai laiko. Bet pripažįsti, kad darbas yra sudėtingas mediko, na, tiek psichologiškai, tiek fiziškai. Stresas, visą laiką stresas darbė, ypač naktim, kai nėra kas tau padės ir nėra su ko pasikalbėti, pasitarti. Ir pacientų skaičius, kurį tau tekdavo aptarnauti, gydyti, ar na, tokio tikėjais, ar tai nėra kiek per didelis darbo krūvis? Priklauso nuo skyriaus, kuriam dirbi. Nemalos yra skyrių, kur sėdi dienom ir tų pacientų nėra tikrai daug. Bet naujagimėse va tokiuose savaitgėlį dirbi vienas ar dviese, 40 naujagimių gimusių. Ir visus turi sužiūrėti, visus aplankyti, visus, sakant, visus ir gydimus, išleisti namo. Tai ačiū tau, kad rūpinėsi mūsų visų naujagimiais ir mūsų sveikata ir natikėsimės, kad Dominika neišvyks. Einame dabar paklausinėti, kokias yra kitų žmonių nuotaikos ir va, galbūt ponas šalia stovintis. Labą dieną. Labą esu Giedrė Armalytė iš Delfi sveikatos ir mes šiandien kalbinam žmonės, kokias yra jų nuotaikos ir ko jie čia susirinko. Ir matau, kad jūsų palto taip pat puošia lipdukas su hashtagu nori dirbti čia. Kokią jūs prasme matote tame lipduke? Aš nesu medikas, aš esu ekonomistas. Ir atėjo tik palaikyti medikus. Pagal mane, tai gydytojas tai yra svarbiausia profesija žmogui, kas ta žmogus, kuris gelbėja patį žmogų, tai yra jo sveikata. Ir man atrodo, tai būtent medicinos darbuotojai turi gauti didžiausią atlyginimą. Ne kas nors kitas, nes ta žmogus tai yra gydytojas rūpinasi mano sveikata, o sveikata tai yra man brangiausias dalykas. Dabar aš kaip ekonomistas galiu pasakyti tokį dalyką, kad reforma yra neteisingai daroma. Sodros mokesčiai, kuriuos moko kiekvienas darbuotojas, turi eiti paskui tą žmogų. Tai yra į sodros sąskaitą turi būti į jo sodros sąskaitą. Turi būti mokomi tie atskaičiavimai sodros. Ir kai žmogus ateina į polikliniką, atsigula į ligoninę, ateina pas gydytoją,
tai iš tos sodros sąskaitos, iš būtent to asmens sąskaitos, turi būti visos lėšos paskaičiuotos, už atliekamas paslaugas. Priklausomai, ką jis ten padarė, ar injekciją pasidarė, ar rengeno, sakykime, nuotrauką, ar atėjęs pas gydytoją, gydytojas jį apžiūrėjo ir patikė kažkokią konsultaciją. Ir vat gydytojas turėtų gauti honorarą, būtent honorarą. Kiekvienas gydytojas priklausomai nuo savo tokio lygio, ar tai yra profesorius, ar tai paprastas dar jaunas gydytojas. Vienas, sakykim, paskiria honorarą ten už apsilankymą ten 10 eurų, kitas 50 galbūt. Nu, tai yra nusilyginis skaičius. Tai va tokiu būdu ir turi būti atlikta reforma. Mane senelis auklėjo šitaip ir sakė. Sakė, kas nedirba, mielas vaikė, tam ir duonos duot nereikia. Prantat? Ir dirbantis žmogus į savo sodros sąskaitą per gyvenimą, kaip minimum, turi įnešti, nu, aš paskaičiau, kiek tai yra virš 100 tūkstančių eurų. Turint mažiausią atlyginimą, tai, nu, ar jūs per gyvenimą gavot paslaugų medicinos už 100 tūkstančių eurų? Tikrai ne. Tai, o kur tie pinigėliai nusėda? Valdininkų kišenėse. Aš tik šnekėjau su ministru. Kalbėjau jam tą dėsnę. Ir ministras liktai mane girdėjo, liktai negirdėjo. Sako, o jeigu žmogus neturi pinigų sąskaitoje, tai jeigu jis nedirba, tai jis neturi. Tai mes ne komunizmo sąlygom gyvenam. Rinkos ekonomikos sąlygom. Labai jums ačiū. Prašau. Ačiū, dar pakalbėsiu jaunų medikų, pažiūrėsiu kokias jų nuotaikas. Na, ir galbūt mano kolegė iš šono. Sveiki, sveiki. Pakalbėkime, prašau, kol einam, kad jūs kartu einam. Kas jūs esate? Medicinos studentai. Ar esate iš Vilniaus? Ne, iš Kauno. Ar atvykote su lagaminais, ar su jais lipdukais? Su lipdukais. Ką tie lipdukai jums simbolizuoja, kas ant jų parašyta? Čia yra noriu dirbti čia, tai mes jau norim dirbti čia. Lietuvai, Lietuvos žmonėms, nenorim niekur išvykiuoti. Ir čia yra būt pokytis, tai mes patys norim būti pokyčiai, mes norim pokyčių šitą vyksybę. Ar ta emigracija yra tik šnekos, ar iš tikrųjų matote iš savo kursiokų, draugų, kad žmonės vis dėlto renkasi geresnės sąlygas užsienyje? Tai vis dėlto nėra tik šnekos. Didžioji dalis žmonių planuoja išvažiuoti, mokosi kalbų, ruošiasi išvažiuoti, ne visi išvažiuoja, bet tikrai nemažai žmonių dalis. Į kurias šalis labiausiai yra viliojami? Įvairiai, Vokietija, dažniausiai Vokietija žmonės renkasi važiuoti. Bet įvairiai, Danija, Švedija, Norvegija. Kokios yra jūsų pačių nuomonės nuotaikos, ar patys pasvarstote apie tai? Būna visokių. Ir kas jūsų laiko? Tai čia yra namai, čia nori sudirbti ten, kur tavo namai, kur tavo žmonės. Okay, labai ačiū, kad dar pasilikote, tikiuosi ir neišvyksite. Pažiūrėkime, kas dar vyksta su lagaminais. Štai kaip matome, priekyje yra raudonais kryžiais pažymėti lagaminai. Matome jauną merginą čia ir esame iš Delfi ir norim paklausinėti, iš kur atvykote? Iš Vilniaus. Iš Vilniaus. Ar esate studentės, rezidentės? Esam rezidentės. Kurios srities? Dermatologijos. Ar galite papasakoti, kokiamis nuotaikomis jūs gyvenate ir kodėl atvykote šiandien? Iš tiesų dabar tai gyvenam pakankamai geromis nuotaikomis, nes visi toks jūs mus atrado kažkokią vilties dalelę ir visi labai nusiteikė jau kokią savaitę ruošiasi šitą mitingą. Tai labai smagu, nes prieš tai, ypatingai po to Seimo posėdžio, kai buvo, nu, kaip pasijokta šiek tiek iš rezidentų, tai buvo labai visi nuliūdę. Kokios darbo sąlygos, finansinės galimybės jūsų laukia baigus rezidentūrą? Na, manęs kaip dermatologijos rezidentės, tai pakankamai neblogos, jeigu dirbsiu privačioje praktikoje. Tačiau, jeigu nori dirbti, tarkim, Santariškėse, tai nieko gero nelaukia. Ar galėtum žmonėms, kurie nelabai, tarkim, domisi medikų atlyginimais, papasakoti, kiek valstybiniai įstaigoje ir kiek skiriasi privačioje? Nu, kokias 4 kartus. Tai kiek tu gali uždirbti na, tretinio lygio ligoninėje? Tretinio lygio ligoninėje, nu, dabar kaip prezidentai, tai, pavyzdžiui, už gruodžio mėnesį už 2 naktinius budėjimus. Ir pilną etatą gavau 323 eurus. Tai yra mano sodros tos pajamos draudžiamos. Dar plus gaunu stipendiją. Tai, man atrodo, būtų tas pagrindinis tikslas, kad mums ta
visas pajamas, stipendijos perkeltų normaliai, kad galėtume gyventi žmonės ir pasimti elementariai paskolas. Ar to, kiek tu gauni, realiai užtenka normaliam gyvenimui, ar tu truputį esi, kaip pagalvoji, na ne tai, kad našta, bet investicija savo tėvams, nes na, sunku yra... Šiek tiek taip, kadangi kai reikia nuomotis būstą, tai yra pakankamai sunku vis dėlto. Ir tuo labiau, jeigu tu nori apskritai planuoti šeimą, va, imti paskolą, tu negali to padaryti, nebent tavo antroji pusė uždirba pakankamai didelis pinigus. Tai medikams geriau medikų porų nesusirasti. Gerai, labai ačiū. Dėkui. Paieškokime dar mediko. Labą dieną. Sveiki. Mes telkis čia trukdo, tiesiog mes kalbinam žmonės, ką jie veikia čia, kokiamis nuotaikomis gyvena. Ar jūs esate medikas? Jo, aš medikas. Matot, labai neutralus mes tokie, tai pasyviai, sakyčiau, gan tyliai ramiai einam, tai dalyvaujam, stengiamės bent skaičiumi prisidėti. Ir kurios ties jūs esate medikas? Aš dar studentas, tai vėliau rinksiuosi, tai kol kas dar joks. Į kurią pusę linksto? Ai, labai šitas sunkus klausimas. Tai, ar ne, kas yra nuotaikos, nes čia emigracija, visi minima, labai prasti atlyginimai ir kaip jūs jaučiatės? Kai baigsite, kas jūs laukia? Jo, iš tiesų dėl to tai nėra labai smagu, aš nežinau, kas manęs laukia ir visos tos studentų bendros nuotaikos yra emigracija, iš tiesų populiarus pasirinkimas ir žmonės galvoja, kad turbūt teks kažkur vokiečių kalbą mokosi labai daug mano kursokų, gal jums teko šitą girdėti. Tai tokios bendros. Ir kas sulaikytų tos medikus, ar apie kokias mes sumas kalbam, apie kurių sąlygų pagerinimo? Aha, na iš tiesų aš tiek... Tiksliai negaliu pasakyti, kaip studentas nesidomėjau čia, kiek man tų eurų dar grėsia ar negrėsia, bet tiesiog gal bendrai žmonės nori, kad kažkokių pakitimų būtų ir žinoma į gerą pakitimų, tai tikimės, kad politikai kažką pažadės, kad būtų geriau. Gerai, labai tau ačiū, kad čia esi čia. Iki. Tai kaip matome, štai yra tokia žmonių minė. Buvo kalbėta, kad skambės dainos ir su domofonai žmonės kalbės. Reikšti garsiu savo valią, bet kaip matote, mitingas yra pakankamai taikus. Žmonės eina, nusteikia ir viltingai, tačiau emigracija ir prastos sąlygos skamba jų lūpose. Tai dabar renginys tęsis prie vyriausybės pastato, kuris yra ten, ir ten bus sakomos kalbos gydytojų bei politikų atstovų. Na ir tikėsimės, kad kažką pasakys konkretesnio. Ir šitas tūkstantis žmonių, kurie šiandien susirinko šią žvarbę dieną, na, nebus čia atėję veltui ir jų pozicija bus tikrai išgirsta. Tai ačiū Jums už dėmesį, likite su Delfi.